Kolegos ir svečiai Lietuvos, ir vietinės jaunime. Iš tikrųjų, pats klausimas, tai jeigu jį atsakyti teigiamai, Lietuvos užsienio politiką ar jie pasiekime tiek, kiek galėtume, tai būtų blogas ženklas. Rodantis, kad nenorime, nesame verti pasiekti daugiau. Kad mums užtenka to, ką pasiekė. Na, o kalbant apie užsienio politikos vertinimus, žinoma, jie priklauso nuo supratimo, kas yra Lietuvos politiniai tikslai, bei per kokius tarptautinius vandenius link jų įrėmės. Aš pasakysiu taip, iki 2004 metų pasaulis Lietuvai buvo plokščias ir viena kryptis. Europos Sąjungos ir NATO organizacijos buvo vieninteliai kelrodžiai švyturiai. Ir tai suprantama. Nes integracija iš tas organizacijas reiškia paprastus dalykus, bet esminius dalykus. Saugesnį, demokratišką, ekonomiškai geresnį ateitį. Ir tai, ką padarėm, iš tikrųjų sunku pervertinti. Po to prasidėjo kitas užsienio politikos etapas. Dažnai siejamas su Lietuvos regioninės lyderystės koncepcija. Pagal ją turėjome būti ne tik vidurio ir rytų Europos demokratijos lyderiai, bet ir pagrindiniai Europos Sąjungos dialogo su rytais strategai. Aš tikrai nesivelsiu į ankstesnių vizijų kritiką. Užsienio politikoje niekada neverta pulti į kraštutinumus ir atmesti viską, kas buvo iki tavęs. Aš manau, diplomatijos stiprybė yra jos tęstinume. Ir tas tęstinumas išlieka. Tačiau neneigsiu, kad atsirado ir naujų Lietuvos užsienio politikos bruožų, kuriuos išryškinti laikau savo asmeniniu tikslu. O tikslas paprastas. Sustyguoti Lietuvos politiką ne tik su norais, bet visų pirma su gyvybiniais poreikiais bei galimybėmis. Tačiau ar tai reiškia, kad transatlantinis saugumas ir demokratijos klaida rytuose tampa antraplanį? Jokių būdų ne. Tai pastovus prioritetai šiandien tapė ir davė apčiopiamus rezultatus. Kita vertus, valstybės gyvybiniai poreikiai yra susiję su kasdieniniais dalykais, kuriuos aš pavadinčiau namų ūkio dalykai. Atrodo, kągi bendro turi namų ūkio dalykai su užsienio politika. O turi esminį dalyką, turi mūsų sąskaitas, kurias gauname kasdieną už elektrą, dujas, sąskaitas, kurias mokame benzino kolonėlėse. Ir apibendrint galima sakyti paprastai. Energetinė priklausomybė dar nenugalės. Ir štai čia yra esminis šitos vyriausybės darbų baras, iššūkis, kaip jūs norite tai pavadinkit, ir sakyčiau, tam tikri rezultatai. Ir aš manyčiau, kad Lietuvos energetikos pertvarka, kuri vyksta dabar, tai yra nemažesnė revoliucija negu stojimas ir pasirengimas narystėje Europos Sąjungoje arba NATO. O koks pasipriešinimas yra šitiem dalykam? Na, tai irgi visiškai suprantama. Kas norės atsisakyti vien jau iš finansinių dalykų, 4 milijardų litų, kuriuos kasmet Lietuva sumoka už energetinius išteklius rytams? Kas norėtų atsisakyti monopolinės padėties, monopolisto vaidmens, kai tu gali, na, taip liaudiškai kalbant, melžti valstybę ir nieko nelikti nubaustas. Tačiau galų gale, aš manau, viskas stoja į savo vietas 14 metais, tai yra po 2,5 metų. Aš tikiu, kad mūsų piliečių piniginės, jei nelabai pastorės, tai bent jau tikrai nesuplonės mokant už dujas. Ir 14 metų pabaigoje mes turėsime suskystintų dujų plaukiantį terminalą. Tai čia tik vienas iš tų pavyzdžių. Apie ekonominę diplomatiją aš galiu kalbėti irgi daug. Čia irgi vienas iš mūsų prioritetų ir turiu pasakyti, kad kartu su tranzito politika, su užsienio tranzitinė politika, Lietuva tampa, sakyčiau, tam tikrų sankirtos taškų. Jeigu kas nežino, pasakysiu, visai nesenai mes sugebėjome ir įvykdėme projektą, kuris pirmą kartą sujungė Kiniją su Europa. Tai yra Kinijos miestas, kurio pavadinimas komplikuotas, tikrai nepasakysiu dabar, ir Klaipėda. 13 dienų. Unikalus atvejis pirmą kartą. Ir aš tikiu, kad tai bus ne paskutinis tas traukinys, nes jis nuvažiavo puikiai per 13 dienų ir per 13 dienų grįžo.
Iki tol Kinija neturėjo tokio greito susiekimo. Lygiai taip pat Vikingas. 56 valandos. Iš Nikolajevsko uosto iki Klaipėdos. Merkurijus atnaujintas. Aisafo tranzitas, kuris dabar auga Lietuvoje sparčiausiai lyginant su kitais Baltijos valstybių uostais. Aisafo tai yra nekariniai kroviniai, kuriuos sąjungininkai gabena per Klaipėdos uostą ir Lietuvos geležinkeliais ir tolyn į Afganistaną. Todėl, kad, kaip jūs žinot, Pakistanas yra uždaręs kelius. Dabar jos bandoma atidaryti. Ir štai kodėl, pavyzdžiui, kūro vienas galonas, kurį reikia pristatyti NATO Afganistano operacijų regioną, kainuoja nei daug, nei mažai. 400 Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Štai kodėl va tokie tranzitiniai keliai, kuriuos Lietuva atidaro su sąjungininkais, tai yra aukso vertės tikrai to žodžio prasme. Nes nuo 400 dolerių už beveik 4 litrus kūro mūšia per pusę. Daugiau nebekalbėsiu, jeigu bus klausimas, sakysiu vėliau. Ačiū.